Labas vakaras, gerbėmėjai žiūrovai, džiaugiamės, jog šventų velykų išvakarės pradedate su BeSafe. Lietuvos krepšinio lygą šiandieną turėsime galimybę stebėti reguliariojo sezono rungtynės ar Klaipėdos Neptūno ir Utenos Juventus komandų. Švyturio arenoje, savo namų tvirtovėje, Neptūnas gero laiko yra atokvėpę varžovui, manau, kad nėra nusiteikęs ir tikrai nepasiūlis. Ne pernelyg svetingi yra šeimininkai, šalies pirmenybės Uostamiestyje. Neptūnas yra pralaimėjęs tik du kart prieš čempioną Kauno Žalgirį bei Šiaulių komandą pačioje šio mėnesio pradžioje. Ir būtent nesėkmė prieš Antano Sireikos komandą. Po to pralaimėjimo Klaipėdos Neptūnas žaidžia solidžiai, keturias pergalės iš eilės įskaitant ir principinę dvikovą su Vilniaus Lietuvos rytų sostinėje. Utenos Juventus visą sudėtį matote savo ekranuose, labai jau kukli Utenos Juventus komandos rikiuotė šiandien. Įdomu tai, kad uteniškiai istoriškai pirmąsyk išvykos rungtynės atvyko dieną prieš, tai yra jau vakar Utenos komanda buvo čia Klaipėdoje. Spėjo surengti ir treniruotę, tiesa, ne viskas susiklostė ten sėkmingai. Anthony Islandas, kalbama, kad patyrė traumą arba jau buvusi atsinaujino. Atrodė, kad Anthony Islandas jau galės grįžti į rikiuotę. Nebejotinas ir vienas iš svarbiausių Juvės žaidėjų šiame sezone, tiek ir Lietuvoje, tiek ir kalbant apie europinius turnyrus. Šią savaitę beje ir žaidė FIBA Europos taurėje Utenos Juventusas Italijoje. 77-77 namuose sužaidęs lygiosiomis su Avelino Sidigas klubu. Vyko į Italiją ir na, Juvei ten buvo labai sudėtinga. Antrasis kėlinys pralaimėtas 31-8 ir antroji rungtynių pusė tiesiog buvo beprasmė. Juventusui nepavyko prasibrauti į FIBA Europos taurės pusfinalį. 85-68 tas rungtynės laimėjo Italijos komanda. Maksimas Kornienka buvo solidžiausias. Tuo tarpu jūs ką tik matėte Klaipėdos Neptūno startinę sudėtį. Šiandieną tokia Jerry Johnsonas, Laimonas Kisielius, Renaldas Seibutis, Edgaras Želionis bei komandos kapitonas Simas Galdikas. Juvė šias rungtynės pradeda tokiu penketu. Visų labai 9 žmonės yra registruoti šiandieną. Taigi Dovis Bičkauskis, Maksimas Kornienko, Simas Buterlevičius, komandos kapitonas Jonas Zakas bei Mindaugas Kupšas. Tokį penketą šiandieną pasirinko Žydrūnas Urbanas. Aišku, Klaipėdos Neptūnas ir komandos vyriausiasis treneris Kazys Maksvytis turi daugiau variantų, tačiau ir šią komandą lydi traumos. Nors žaidimo minučių nedaug sulaukė aukštaūgis Laimonas Hatkevičius, tačiau jam yra atliekama menisko operacija ir jis negali padėti šiai komandai. Taip pat ant suolo mes matome ir Brendoną Filcą. Buvo sugrįžęs ir rikiuotę, dabar panašu, kad vėl iškrito Filcas. Tokie Klaipėdos Neptūno praradimai. O šias rungtynės jums padės stebėti komentatorius Vilhelmas Vladyka. Šių rungtynių teisėjai Jurgis Laurinavičius, Gintaras Mačiulis bei Martynas Gudas. Ir Jurgis Laurinavičius ką tik išmetė pirmąjį ginčo kamuolį, jį laimė Juvė, tad svečiai iš Utenos turi šansą surengti pirmąją ataką. Perdavimas Kupšui, galime manyti, kad bus maitinamas kamuoliais Utenos komandos milžinas, pirmieji taškai, kurios pelno būtent Mindaugas Kupšas tempo krepšių kovodamas su Simu Galdiku. Galdikas turėjo nuostabų vakarą praėjusią savaitę. Įdomu tai, kad šios dvi komandos ir sužaidė paskutinėsias rungtynės BeSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Utenoje Renaldas Seibutis lygina rezultatą. Taigi būtent Utenoje vyko uždarimas, trečiojo rato uždarimas, 90-81 rungtynės laimėjo Klaipėdos Neptūnas. Čia du taškai su pražanga. Šiandieną, manau, iš tiesų, šis derinys stengimasis žaisti po krepšių per Mindaugą Kupšą gali būti labai svarbus veiksnys. Praėjusiose rungtynėse Kupšas 10 taškų pelnė savo komandai. Ten rezultatyviausias buvo Arvidas Šikšnius, jo sąskaitoje buvo 18, Guščikas surinko 16, Dendis 11. Seibutis. Laimonas Kisielius imitavo metimą ir atliko perdavimą. Simas Galdikas irgi turės sunkų vakarą šiandieną. Pirmoji komandinė pražanga Utenos Juventusui. Edgaras Želionis ten kirto į baudos aikštelę ir sugebėjo išprovokuoti pirmąją
Maksimo Kornenko pražanga. Neptūnui tose rungtynėse Simas Galdikas sužaidė istorinės, galima turbūt sakyti, rungtynės sumetė 13 baudos metimų iš 14, viso Galdiko sąskaitoje buvo 19 taškų, taip pat sugebėjo atsikovoti 9 kamuolius Klaipėdos Neptūno Terminatorius. Čia Edgaras Želionis keliauja į gynybą sumetęs baudos metimus. Rezultatas lygus 4-4. Visas tris rungtynes šiame sezone kol kas žaistas laimėjo Klaipėdos Neptūnas ir sunkiausios buvo turbūt pačios pirmosios tarpusavio rungtynės pirmajame rate. Jonas Zakas, du jo taškai. Jaunas žaidėjas, galime nebijoti, kad jis šiandieną bus svarbus vien dėl to, kad ant suolo nėra didelių variantų, kas galėtų pakilti ir padėti komandai. Johnsonas gerai mato aikštę, Seibutis. Arčiau krepšiui, iš vidinio nuotolio savo įprastą metimą atlieka Seibutis. Čia puolime kamuolio neatsikovoja aikštės šeimininkai. Taigi Juve turi šansą dar labiau padidinti savo pranašumą. Bičkauskis visiškai laisvas iš trijų taškų zonos. Trys taškai. Dovis Bičkauskis. Prieš tai, jeigu matėme žaidimą arčiau krepšio, dabar Juve rodo, kad moka žaisti ir kitaip. Simui Galdikui sunku. Kazys Maksvytis tai mato ir atlieka pirmąjį keitimą rungtynėse. Komandos naujokas Džemilas Makėjus aikštelėje. Debiutinės rungtynės sužaidė su Utenos Juventus su praėjusią savaitę legionierius. 8 minutės praleido aikštelėje. Taškų pelnyti nespėjo, tačiau po krepšius sugrebė 4 kamuolius. Jeigu dabar komandoje nebūtų Makėjaus, nuo solo kalbant apie aukštaugius, nelabai būtų kam kilti. Laimonas Hatkevičius nors ir tų pasitikėjimo minučių per daug nesulaukė iš Kazio Maksvyčiaus per daug šiame sezone. Įsibėgėja čia Edgaras Žironis, problemų neturi. Šis polėjas atakoje, tampantis vis ryškesnių komandos veidų po to, kai su akip atsisveikino trys turbūt kertinės figūros. Įmetimas čia užmetamas kamuolys Kupšui, du taškai. Daugas Kupšas šiandieną galbūt nusteikęs ir gerinti savo rekordą. Ką gali žinoti, jeigu taip viskas klostysis, viskas įmanoma. Johnsonas. Čia Kupšas prie jo, dabar jau ginasi Dovis Bičkauskis. Laimonas Kisielius iš trijų taškų zonos, trys taškai. Komandos atsilikimas mažėja iki vieno tikslaus dvitaškio, 9-11. Sirgalių nemažai susirinkė šiandieną Švyturio arenoje. Tačiau, na, čia mes galime matyti dažnai ir sausakimšą salę. Netiksliai čia. Jerry Johnsonas atiduoda kamuolį Seibučiui, jis jo nepasiekė. Neptūnas klysta. Klaipėdiečiai šiame sezone demonstruoja tikrai, kad sugeba gerai branginti kamuolį. 7 vieta nuo galo, čia aišku iš gerosios pusės. Atsikovoja kamuolį Seibutis. Laimonas Kisielius prieš tai pataikė iš toli, kodėlgi nepabandžius dar syk. Mindaugas Kupšas tenais nesunkiai laimi tą dvikovą su Makėjumi. Fiziškai gerokai stipresnis Mindaugas Kupšas. Klausimas, kiek ilgai gali Kupšas praleisti aikštėje. Buterlevičius nuo lentos atlieka metimą, Kornenko bando taisyti padėtį. Edgarui Želioniui fiksuojama pražanga. Neptūnas ta komanda, kuri pakankamai dažnai prasižengia. Vidutiniškai beveik po 22 pražangą susirenka Klaipėdos Neptūno komanda. Tuo tarpu Juventusas, na, stengiasi kuo mažiau žaisti negarbingai, ne pagal taisyklės. Aišku, kai tu nežaidi agresyviai, tavo šansai turėti gerą rezultatą taip pat menksta. Neptūnas, visi mes puikiai suprantame, kad tęsia kovą ir to dėl tos pačios antrosios vietos reguliariajame sezone. 5 sekundės Neptūno atakai. Seibutis atakuoja krepšį iš tolimo nuotolio. Klaipėdiečiai meta tritaškius rečiau sezone nei Juve, tačiau tai daro geriau. Aišku, kol kas sunku prilygti Lietuvos Rytui ir Kėdainių Nevėžiui pagal pataikytų tritaškių procentą.
Tačiau ketvirtoji vieta kol kas yra neblogas rezultatas. Žinome tai, kad Neptūnas yra geriausiai metanti dvitaškius komanda. Tad kam bandyti išradinėti dviratį, jeigu gali žaisti paprasčiau, kurti greitą žaidimą. Paskui turi tokius žmonės kaip Edgaras Želionį, kuris per rungtynes mus nustebina bent jau po porą dėjimų, tai jau tikrai Jerry Johnsonas. Nepabijojo aukštoje iškeltos Mindaugo Kupšo rankos. Taškų nėra. Zakas. Žydrūnas Urbanas pasitiki šiuo jaunu krepšininku. Įsibėgėja Renaldas Seibutis. Pražangos metimo metu nebuvo, viskas netgi atvirkščiai. Patys aikštės šeimininkai žaidžia nepagal taisyklės. Makėjui pirmoji asmeninė pražanga, po tris komandinės turi komandos. 9-13. Toks kol kas rezultatas švieslentėje. Biškauskis, prie jo du varžovai. Visiškai laisvas Buterlevičius bandė šokdinti Jerry Johnsoną. 10 sekundžių Juvės atakai. Darojus Dendi ruošiasi pasirodyti aikštelėje. O čia Neptūnas pažeidžia taisyklės jau ketvirtąjį kartą pirmajame ketvirtyje. Jerry Johnsonui pirmoji asmeninė pražanga, kol kas visas tas keturias pražangas keturi skirtingi žmonės susidirbo. Keitimas į poziciją. Larojus Dendi pirmas į šiandieną aikštelėje. Žiūrėsime, kaip įsijungs į žaidimą Dendi. Netrukus į pusės ir pirmasis šių rungtynių kelnys. Jeigu Neptūnas kovoja dėl antrosios vietos, tai Juventus situacija yra gerokai sudėtingesnė. Ten yra na, tikras katilas, kalbant apie tą kovą turnyrinės lentelės viduryje. Vienos žvaigždės 11 pergalių, Šiauliai 10, Dzūkai su Juve yra laimėję po 9 kart. Ir kiekviena pergalė, aišku, artina prie tos saliginai geresnės vietos. Čia Biškauskis iš toli ir Kazys Maksvytis prašo pirmosios minutės per traukėlę šiandien. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Išaugote pergalių. Restoranas The Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Kol kas ne viskas klojasi sėkmingai Klaipėdos Neptūnui, praleisti jau 16 taškų įpusėjus pirmajam šių rungtynių kėliniui, dvitaškius net 71% tikslumu kol kas meta Juve. Dovis Bičkauskis su Mindaugu Kupšu jau pelnė po 6 taškus, jie yra rezultatyviausi savo komandoje. Kupšas taip pat sugrėbė ir 3 kamuolius. Maksimas Karnenko taip pat kovojo 3. Neptūno stovykloje Edgaras Želionis pelnė 4, Kisielius 3, Renaldas Seibutis surinko 2 taškus. Įdomu tai, kad Simas Galdikas, komandos kapitonas, atliko 2 rezultatyvius perdavimus. Aikštės šeimininkai pralaimi kovą ir dėl atšokusių kamuolių 5-7. Rezultatas pagal klaidas lygus 1-1. Johnsonas. Edgaras Želionis turi laiko prisitaikyti iš toli. Bravo, Edgaras Želionis. Bando imtis iniciatyvos šis žaidėjas. Kas kitas jais neįneis pats. Kaip sakoma toje dainoje, kurią atlieka GNG sindikatas. Buterlevičius bando atsakyti iš toli taip pat. Kova dėl kamuolio laimi Neptūnas. 4 minutės ir 2 sekundės lieka iki pirmojo kelinuko pabaigos. Tai būtent pirmoji tarpusavio akistata buvo pati na, įdomiausia. 73-72 rungtynės laimėjo
Klaipėdos Neptūnas, čia žaidimas 2 prieš 2, Kornenkas sugebėjo apsiginti prieš Makėjų. Komandos asistentas Tomas Rinkevičius ragina greičiau grįžti gynybą naujoką. Nedaug truko, kad legionierius būtų dar ir nubaustas Maksimo Kornenkos, kadangi turėjo laisvį ir šansą išmesti gerą tolimą metimą. Seibutis. Iešokas galėtų priimti kamuolį arčiau krepšio. Fiksuojama pražanga. Simui Buterlevičiui turėtų būti skirta ji. Ne, visgi pačiam Edgarui Želioniui puolime. Antroji asmeninė Želioniui ir nenostabu, kad Kazys Maksvytis sodina ant suolo savo lyderį. Renaldas Seibutis taip pat ant atsarginių žaidėjų suolo. Mindaugas Kačinas su Tomu Delininkaičiu pirmas įk pasirodė aikštėje šiandieną. Juventuso komandoje mes jau matome nuo suolo pakilusi Dino Pita. Reikia intensyviai rotuoti savo žaidėjus Juventusui. Karolis Guščikas taip pat ant parketo. Buterlevičius lengva verpstė. Du taškai iš po krepšio. Arvido Šikšniaus taip pat nėra. O Neptūnas klysta. Bandydami sukurti gerą ataką. Vytautas Šulskis netrukus pasirodys aikštelėje. Laimonui Kisieliui jau reikia poilsio. Na, Brendonas Filcas visgi panašu, kad pasiruošęs žaisti. Nors dar prieš dieną prieš rungtynės buvo abejonių, ar galės rungtyniauti amerikietis. Tačiau tas abejonės įsisklaido dar pirmajame šių rungtynių kelnyje. 12-18 kol kas priekyje Utenos Juventusas. Nelabai rezultatyvus Klaipėdos Neptūno startas. Tai komanda, kuri demonstruoja antrą geriausią puolimą visoje lygoje, pelnydama po 85 taškus ir nusileisdama tik Vilniaus Lietuvos Rytui, kuris meta beveik po 87. Juventusas puolime taip neblizga vidutiniškai tik. Na, žodis galbūt tik netinka, 81 taškas irgi yra pakankamai daug. Tačiau su tokiu rezultatu Lietuvos krepšinio lygoje pagal pelnomus taškus tik šešta yra Utenos ekipa. Delininkaitis pražanga prieš jį. Dino Pita kelia ranką į viršų. Sutinka su pražanga. Pirmoji asmeninė jam. Tomas Delininkaitis į savo statistikais įrašys. Išprovokuota pražanga. Abiejų komandų sirgaliai yra pastebimi ir girdimi. Tiek aišku ir vakarų bangos vyrukai, kurie bando apginti savo tvirtovę. Brendonas Filcas įmetimas arčiau krepšio ir dar viena klaida. Jau ne pirmas iš šiandieną taip klysta Klaipėdos Neptūnas. Greita ataka, puikiai iš gynybos į polimą perėjo Juve. Buterlevičius 2 taškai, plus 10 Utenos Juventus stovykloje. Galime nebijoti, kad ta kelionė diena prieš taip pat duoda naudos Juventusui. Aišku, labai sudėtinga žaisti, kai tu 5 valandas praleidi autobuse ir vėliau tu turi rungtyniauti. Čia sugeba apsiginti Neptūnas. Žydrūnas Urbonas karšiuojasi. Treneris, kuris na, savo biografijoje, aišku, turi daug techninių pražangų. Aišku, bando ginti savo žaidėjus. Tačiau per daug veltis į tas aistras tikrai nereikia pačiam Urbonui. Be šiandieną taip pat vyksta ir dar rungtynių bet seifų Lietuvos krepšinio lygoje. Čia antrasis šansas, turėjo puikią progą dabar Mindaugas Kačinas, gali kaltinti tik pat save dabar Mindaugas. Proga buvo tikrai gera, įpusėjus rungtynėms Vytautas namuose 34-43 pralaimi Panevėžio Lietkabeliui. Guščiko atmetimas Laroj Dendi. Ir čia Vytautas Šulskis iškrapšto kamuolį iš varžovo. Aišku, nesportinės pražangos čia tikrai būti negali. Pasisekė Šulskiui, kad teisėjas užfiksavo pražangą. Kadangi be paleidžias kamuolį jau buvo Vytautas Šulskis. Ir tos situacijos tikrai nekontroliavo žmogus, kuris sezoną pradėjo saulėtame Libane. Bet pamažu atranda savo įžaidimą Vytautas Šulskis. Jeigu pirmosios rungtynės tikrai buvo sunkios
šiam buvusiam Lietuvos krepšinio lygos reguliariojo sezono MVP. Tai dabar Vytautas Šulskis demonstruoja turbūt jau geresnį žaidimą, kokio ir tikisi Kazys Maksvytis ir jo visas trenerių štabas. Baudas meta 86% tikslumu. Šulskis po 8 taškus renka šiame sezone. 10 trukinių spėjo sužaisti, turės šansą pakartoti šį baudos metimą. Karolis Guščikas ten per anksti žengė į baudos aikštelę, neišlaikė lygsvaros tiesiog. Ir įžengė į tą zoną, kur žengti per anksti tiesiog nevalia. Šį kartą viskas sėkmingiau ir pačiam Šulskiui šį situaciją susiklosto gerai. Bando spausti Neptūnas varžovus. Perimti kamuolio nepavyksta, dabar šansas jau sužaisti greitai, visiškai laisvas po krepšiu. Čia du taškus pelno Dino Pita. Čia rizikuoja Neptūnas, bandydami taip perimti kamuolį. Sužaisti šiek tiek įdomiau. Ir tu žinai, jeigu spausi, tikėtina, kad kitoje aikštės pusėje tavęs jau lauks varžovai, kurie pasirengia bus pelnyti taškus. Brendonas Filcas pataiko iš tolimo nuotolio. 3.17.24. Klaipėdos komanda ir dar syk nusiteikusi paspausti oponentus. Paskutinioji pirmojo kėlinio minutė prasidėjo. Trilevičius. Dovis Bičkauskis. Simas gali tik aspirėjo. Užmestas kamuolys. Dendi. Patikrino, ar lankas tvarkingas. Visai ne per seniausiai Eurolygoje buvo momentas, kai Barcelonos krepšininkas sugebėjo ir suskaldyti lentą. Taip, šį kartą toks scenarijus nepasikartoja. Tenka mesti dabar pačiam Vytautui Šulskiui. Kova dėl kamuolio pralaimi Simas Galdikas. Nepatenkintas tokiu Jurgio Laurinavičiaus sprendimu. Bus šansas padidinti persvarą Juventusui. Komandinių pražangų riba jau peržengta. Šiandieną taip pat jau prasideda rungtynės Alytuje, kur Dzūkai žaidžia su Vilniaus Lietuvos rytu. Aišku, favoritas sostinės klubas. Bet alytiškiai turi savo ambicijų ir noro siekti aukštesnių vietų atkrintamosiuose. Panašu, kad na, turėtume ten išvysti Alytaus komandą. Visgi tiek tas pats Vytautas bei Kėdainių Nevėžis, gerbent juos šiuo metu rodo tikrai prastesnį žaidimą. Visas likęs laikas priklauso Neptūnui. 10 taškų skiria klubus. Nesvajonių startą išgyvena klaipėdiečiai. 5 sekundės, Brendonas Filcas arčiau krepšio, Dendi susiduria su Tevinainiu. Ir turės šansą baudomis pelnyti taškus dabar Brendonas Filcas. Tik 6 rungtynes šiame sezone BCF Lietuvos krepšinio lygoje žaidė Filcas. Po 6.30 taško renka legionierius. Tiesa, ir to žaidimo laiko per daug neturi. Kadangi atvykus teko pratintis prie to Neptūno žaidimo schemų. Vėliau iškrito iš rikiuotės dėl traumos. Viena iš dviejų baudos metimų pataiko Filcas. Metimą dar gali tikrai atlikti Juventusas. Bičkauskis. Iš trijų taškų zonos. Kamuolys neliečia lanko. Baigėsi pirmasis kėlinys. 18.27 priekyje Utenos Juventusas. Nuo to mums tik įdomiau. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. The
vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Žvelgiant į statistiką, Neptūnas gali džiaugtis, kad sugebėjo pataikyti 3 tolimus metimus iš 5, kitaip situacija būtų tikrai sudėtinga, nes 2 taškai kol kas fatališkai nekrenta Neptūnui. Vos 2 iš 10 pataikė aikštės šeimininkai, tuo tarpu Juventuso komandoje situacija visiškai priešinga. 2 taškai įspūdingi 75%. 9 pataikyti metimai iš 12, tuo tarpu 3 taškių meta daug Juve, bet pataikė 2 tolimus metimus iš 9 bandymų. Pralaimė aikštės šeimininkai kova po krepšių, 9-11, taip pat ir gerokai dažniau klysta Neptūnas, 5 klaidos prieš 2 Utenos komandos, ir greitose atakose Juve sugebėjo jau pelnyti 7 taškus, Neptūnas kol kas greitojo žaidimo neturi. 0 taškų Kisielius iš 3 taškų zonas, antrasis Laimono Kisieliaus tolimas metimas. Jau 4-ąjį 3 taškį pataiko Neptūnas šiandieną. Bando pateisinti tą miesto statusą. Visada žinoma, kad Klaipėda yra kaip snaiperių miestas. Taškais iš pokrepšio atsako Juventusas. Geras Bičkauskio prasiveržimas. Simas Galdikas prieš Butarlevičių, labai netikslus komandos kapitono bandymas. Jeigu prieš Mindaugą Kupšą buvo sudėtinga, dabar ne ką lengviau. Simui Galdikui. Matysime baudos metimus, kurios mes Utenos komanda. Šulskiui tai pirmoji asmeninė pražanga. Laravis Dendi atlikęs jau įspūdingą dėjimą šiandien. Kol kas viso labo 2 taškus ir yra pelnęs Dendi. Vidutiniškai po 12,5 taško meta legionierius. Pirmasis baudos metimas tikslus. Vienu tašku pavyksta padidinti savo komandos persvarą Larojui. Tačiau antroji Larono Dendi bauda tikslo nepasiekė. Bėgėja. Dabar 2 taškai su pražanga. Laimonas Kisielius. Kol kas jis šiandien atrodo geriausiai, pataikė porą tolių metimų. Dabar ir puikus Kisieliaus prasiveržimas. 10 taškų. Yra 8 taškai jau jo sąskaitoje. Jį lenkia tik Dovis Bičkauskis, jeigu žiūrėsime į žmonės iš abiejų komandų. Kol kas rezultatyviausias ir komandos žaidėjas Kisielius. Prireikia laiko įsibėgėti ir šiam žmogui. Sezono pradžioje pakankamai sunkiai atrodė Laimonas Kisielius. Dabar įsivažiuoja, tas vidurkis jau šoktelėjo iki 6 pelnomų taškų per rungtynes. Spaudžia Neptūnas oponentus. Iš to spaudimo įsivadavo Juve. Pasirinkimo neturi daug Žydrūnas Urbonas, bet kaip Antanas Reika mėgsta sakyti, kuo sunkiau, tuo geriau. Ir tu neturi daug variantų, kas galėtų kilti nuo suolo ir žaisti. Tie patys startiniai žaidėjai, žmonės, kurie šiaip ar taip sulaukė Žydrūno Urbono pasitikėjimo, supranta, kad nuo jų viskas šiandieną priklauso ir nebus to geradario, kuris pakilęs nuo suolo galės ištemti komandą. Ir tas startas tikrai neprastas, kalbant apie Juventusą. 30-23. Trečioji komandinė pražanga Klaipėdos Neptūnui, trečioji ir pačiam Vytautui Šulskiui, Edgaras Želionis. Po šakios tokios pertraukėlės žengia į aikštelę. Jis per savo laiką spėjo pelnyti 7 taškus. Poro kamolių taip pat atsikovojo Želionis. Karolis Guščikas turi progą pelnyti pirmosius savo taškus šiandien. Tikiniškai po 6 per rungtynes meta jis. 77% pataikymų baudos metimus realizuoja sezone Karolis Guščikas.
Vos dvi komandos nugalėjo Neptūną Švyturio arenoje. Juventusas norėtų būti ta trečioji komanda. Ir jeigu mes skaičiuosime ne tik šį sezoną, bet ir praėjusį, tai Klaipėdos Neptūnas dabar turi 7 pergalių iš eilės seriją prieš Juve. 3 pergalės šiemet, taip pat 4 pernai skaitant 3 iš eilės laimėtas rungtynės Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalyje. Filcas turi laiko prisitaikyti, kamuolys atšoka tiesiai Pitai į rankas. Porą rungtynių spėjo sužaisti šis žaidėjas. Taškais per daug neįsiskiria, vos 1,5 taško per mačą. Bičkauskis, du žmonės prie jo atlieka metimą nuo lentos. Dovis Bičkauskis šiandieną žaidžia tikrai kol kas labai solidžiai. Šis žmogus griūva ant parketo. Filcas pražangos ir kontakto buvo, bet pražangos nėra. Jau kito aikštės pusėje nepavyksta išvengti taisyklių pažeidimo Edgarui Želioniui. Trečioji asmeninė jam. Ir tikėtina, kad vėl paliks aikštę komandos lyderis. Be jo bus sunku. Klaipėdos Neptūnui Kašinas su Jerry Johnsonu ant parketo. Brendonas Filcas sulaukė poilsio minučių. O Pita savo vidurkį jau dvigubai lenkia. Kaip per rungtynės metą po 1,5, šiandieną jau 3. Yra surinkęs Dino Pita. Sugeba pataikyti ir antrąjį baudos metimą šis bosnis, kuris turi taip pat ir Švedijos pasą. Čia iš 3 taškų zonos. Ne, visgi du yra įskaitami. Mindomas ir taškų liniją atakavo Renaldas Seibutis. Žiūrime, kuo atsakys varžovai. Čia labai lengvai pašokdino varžovą Kupšas. Atrodo, net per daug ir nepersistengė aukšta ūgis. Pačioje rungtynių pradžioje puikiai buvo maitinamas kamuoliais Kupšas. Spėjo pelnyti 6 taškus, bet atsikovoti 4 kamuolius. Ir geras jo žaidimas yra svarbus faktorius Juventus žaidime. Turi apie ką pakalbėti Kazys Maksvytis. Kol kas sunki rungtynių pradžia. Jo 12 taškų persvarą turi Juventusas. Galime prisiminti, kad jau kuris laikas Juve net ir nelaimi, bet Seif Lietuvos krepšinio lygoje. Paskutinioji pergalė buvo iškovota tikrai labai seniai, dar vasario mėnesio pradžioje. Tai buvo įveikta Alytaus Dzūkija, čia pažeista vidurio linijos taisyklė. Iki gero Neptūno žaidimo šiandieną tikrai dar labai toli. 7 iki jau suklydo aikštės šeimininkai. Nedovanotina statistika bent jau kol kas. Septyni 11 antrąjį kėlinį taip pat laimi Utenos komanda. Perdavimas Kupšui. Čia Simas Galdikas, nors ir yra labai tvirtas vyrukas prie Kupšą. Jis atrodo tarsi vaikas. Antroji pražanga Galdikui. Jamilas Makėjus. Keičia komandos kapitoną. O Kupšas ir toliau gali didinti savo taškų skaičių. Jau 14 naudingumo balų surinkęs Kupšas. Su juo šiandieną tą tokį super duetą sudaro Dovis Bičkauskis, pelnęs jau 12 taškų. Pirmąją baudą pataiko Kupšas. Seniau žinom šitą žmogų, kuris kaip galinti pramesti baudos metimus. Dabar ir šiemet ta situacija tikrai gerėja. Baudos meta beveik 77% taiklumų ir kaip centrų tai yra tikrai fantastiškas rezultatas. Seibutis iš vidurio nuotolio. Šį kartą nepavyksta pataikyti komandos lyderiui. Tad tenka grįžti į gynybą ir sunkiai dirbti aikštės šeimininkams. Bičkauskis, dar viena pražanga. Labai daug stabdymų kol kas rungtynėse. Neptūnas tiesiog negali žaisti savo įprasto žaidimo.
kadangi labai dažnai yra fiksuojamos pražangos. Klaipėdos Neptūnas nusprendžia, kad laikas prašyti jau ir antrosios minutės per traukėlės šį vakarą. Bet safe. Lažybos. Kazino. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Išskirtinis dėmesys detalėms. Interjere tik aukščiausios kokybės medžiagos. Virtuvėje viskas, ko reikia šio laikiškam žmogui. Bet kaip aš dabar norėčiau šefo dešrelių? Kai apie kokybę, iškart galvoje šefo. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. BioVel. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Varžovų žemėje kol kas Juventusas siaučia. Plius 15 turi Žydrūno Urbano komanda. 40-25, Biškauskis pelnė 12, Kupšas jau surinko 10 taškų. Neptūno stovykloje Laimonas Kisielius yra pelnęs 8, Edgaras Žilionis surinko 4 taškus, tai yra du ryškiausi Neptūno žmonės šiandieną. Polimas stringa, vos 4 taiklus 2 iš 14, kalbant apie aikštės šeimininkus ir visai kita situacija, kalbant apie Juventusą. 11-2 iš 14 tiksla jau pasiekė baudos metimą, jau net 15 baudų metė Juve. Neįtikėtinas skaičius, tuo tarpu Neptūnas daugiau nei dvigubai mažiau. Iš 7 baudos metimų pataikė 5. Juventusas iš 16-13, šansas ir dar labiau pagerinti šį skaičių. Tiesa, vietoje geresnio tampa jis šiek tiek prastesnis, kadangi Bičkauskis nepataiko antrojo baudos metimo. Makėjus. Aivanas Kisielius mato laisvesnį komandos draugą. 2 taškai su pražanga. Mindaugas Kupšas prasižengia. Nevisgi Simui Buzerlevičiui yra įrašoma pražanga. Plojimai pačiam Kačinui. Pirmosius taškus tikrai stilingai pelno Mindaugas. Dar turi šansą aukštaugis pridėti tašką baudos metimu. Ilgą laiką tarsi išganytojo Kačino laukė Klaipėdos Neptūnas. Turėjo problemų su nugara. Tačiau dabar panašu, kad viskas tvarkoje ir žaidėjas gali padėti savo komandai. Antrasis Kačino profesionalus sezonas Lietuvoje. Prieš tai studentų lygoje Amerikoje žaidė ir vilkėjo šiaurės pietų Karolinos marškinėlius. Kartu su juo žaidė beje ir Laimonas Katkevičius, taip pat Neptūno žaidėjas. 24 sekundės ištiksi. Vienas iš retesnių atvejų šiandieną, kai aikštės šeimininkai sugeba apsiginti nuo varžovo atakų. Per mažiau nei pusantro kėlinio 41 Juventuso taškas iš ties atrodo labai įspūdingai. Johnsonas atakuoja krepšį iš toli. Geriausias komandos tritaškininkas, jeigu kalbėsime ir neskaičiuosime tų žmonių, kurie tiesiog Neptūno komandoje žaidžia epizodiškai. Turiu galvoje, aišku, Aidą Einikį, kuris tritaškus meta daugiau nei aukštesnių nei 50% tikslumu. Jerry Johnsonas yra tas, kuris meta beveik 50. Buterlevičius iš toli. Daro, ką nori šiandieną Juve. Ir laviruoja tą savo polimą. Kartais rengia ir ruošia visiškai žaidimą tik po krepčių. Vėliau seka, kaip matote, ir metimą iš perimetro. Dino Pita traukia kamuolį Kornenko. Kupšas prašo kamuolio. Jis buvo visiškai laisvas. Šia dovanėlė Neptūnui. Stos prie baudų metimo linijos Laimonas Kisielius, nustebęs Buterlevičius. Jis jau yra užsidirbęs 2 pražangas. Kisieliui šansas surinkti jau 2 ženklį skaičių taškų. Kol kas 8 pelnė Laimonas. Savo vidurkį jau pagerino rungtynėse. 72% tikslumų baudos metimus meta Laimonas Kisielius.
Aikštėje praleidžia po beveik 23 minutės rungtynėse. Kazys Maksvytis turi nurodymų savo žaidėjų. Ir matome, spaudžia Neptūnas oponentus. Tačiau nepersistengia dabar gynyboje aikštės šeimininkai. Karnenko. Bičkauskis. Plika akimi matoma Bičkauskio pažanga Lietuvos krepšinio lygoje. Buterlevičius atakavo iš gero taško. Įsibėgėja Kisielius, jo dvi žingsniais du taškai. Čia momentas, kai Neptūnas gali atsigauti ir kurti gerą spurtą. Žydrūnas Urbonas reaguoja tai ir prašo minutės pertraukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis. Klaipėdos Neptūnas atsigauna. 32-44 dabar tik 12 taškų skiria Klaipėdos Neptūną nuo jų varžovų. 14-17 vis dar atsilieka klaipėdiečiai antrajame šiurūkinių kelnyje. Vienas iš tų žmonių, kuris labiausiai prisideda prie to, kad Neptūnas mažintų atsilikimą, iš kurio Laimonas Kisielius. Jis jau pelnė 12 taškų. Taip pat atliko ir du rezultatyvius perdavimus. Aišku, vienam sunku žaisti. Žeronis jau susirinkęs 3 pažangas tiesiog sėdė ant suolo. Ir yra tausojamas. Juventusas neturi ko tausoti. Ant suolo tik 4 žmonės, kurie gali prisijungti į žaidimą. Kupišo pagalba, bus žaidimas 2-2 galbūt. Būtent toks puikus to pavyzdys iš po krepšio. Elegantiškai, 2 taškus pelno Kupšas. Keliauja dabar į gynybą. Čia darbuotis teks aukštaugiui. Kačinas. Jerry Johnsonas. Makėjus leina pagalba komandos draugui. Kisielius šiandieną nebijo atakuoti iš tolimo nuotolio. Turėjo pakartotinį šansą Makėjus. Mindaugas Kupšas atsikovoja kamuolį ir dar vienos papildomos progos jau nesuteikia aikštės šeimininkams. 0 taškų komandos naujoko sąskaitoje. Makėjui tenka grumtis dabar su Kupšu. Pita. Galėjo atlikti perdavimą, pasirinko metimą. Nepavykęs, nepavykus idėja. Dangi nei taškų, nei kamalio nelieka Juventus rankose. Laimonas Kisielius, arčiau krepšio prie jo poro varžovų. Labai arti buvo čia 2 taškų su pražanga. Mindaugas Kačinas, toks atrodas iš Švyturio arenoje. Tik pirmoji pražanga Kupšui. Taigi problemų su pražangomis tikrai neturi Kupšas. Laronas Dendi grįžta į aikštelę. Keičia komandos centrą. O Mindaugas Kačinas įsirašo 4. Tašką šios dienos rungtynėse. 5. Nėra čia. Smagus momentas. Kisielius tarsi, nežinau, tinklinio žaidėjas pamušė tą kamuolį ir jis, na, šiaip netaip įradėjo į krepšį. Taigi pasiteisino netiksliai antroji Mindaugo Kačino bauda. Gino Pita. Per trumpas jo metimas. Aikštės šeimininkai gali sumažinti pranašumą iki vienženklio skaičiaus. Johnsonas. Labai agresyviai žaidžia, bet čia jokių šansų prieš Kornienką. Savo krepšį apgynė Maksimas Kornenko. Atakai 14 sekundžių lieka Neptūnui. Seibutis gražins kamuolį į žaidimą. Sielius.
Jerry Johnsonas. Perdavimas Kačinui. Prie jo du žmonės, pražangos nėra taškų taip pat. Pakartotinė kova, du taškai su pražanga. Mindaugas Kačinas bando tapti paskutiniųjų atkarpų herojumi. Dar ir baudos metimas, duos mesti Mindaugas Kačinas. Žydrūnas Urbanas mato, kad ne viskas tvarkoje. Ir gražina savo aukščiausią žaidėją į aikštę. Turiu galvoje, aišku, Mindaugą Kupšą. Baudos metimo nepataiko Mindaugas Kačinas. Tačiau Neptūno atsilikimas sumažėjo iki 9 taškų. Kupšo užtvara. Vėl žaidimas 2 prieš 2, kamuolio čia negauna Mindaugas Kupšas. Gerai darbuojasi dabar ir gynyboje Mindaugas Kačinas. Gerai blikstelėjimai abiejose aikštės pusėse. 2 metrų 17 cm milžinui Kupšui nepavyko dabar pelnyti lengvų taškų. Kitose miestuose Vytautas trečiojo kėlinio pabaigoje turi 11 taškų deficitą rungtynėse su Lietkabeliu. Jerry Johnsonas čia prie jo vaikosi oponentai Jerry Johnsoną. Kačinas, aišku, yra staigesnis už Kupšą. Iš toli atakuoja Mindaugas Kačinas. Šiandieną yra užsivedęs Mindaugas Kačinas. Komandos draugai reaguoja išties smagiai. Vienas kitą palaiko Neptuniečiai. Ir čia jau kurtinantis švilpimas Švyturio arenoje. Gino Pita. Ir kamuolį atsikovoja Laimonas Kisielius. Bandomas greitesnis puolimas. Čia beveik 3 žmonės buvo prie Kačino. Jau po vieną nesigina prieš šį aukštaugį. Puikiai verpstė. Perdavimas Seibučiui. Geras išties matymas. Išvedamas metimui dabar Kisielius. 3 taškai. Švyturio arena užsivedusi. Kaip užsivedė dabar ir Neptūno žaidėjai. Žydrūnas Urbanas. Prašom, antrosios pertraukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. 25-19. Antrojo kėlinio rezultatas būtent toksai. Kisielių šiandieną jau pelnė net 17 taškų. Neįtikėtini skaičiai. Tarsi lyg prieš visas astraumas atrodo Kisielius šį vakarą. Kačinas keletą paskutinių jų minučių taip pat įjungia aukštesnę pavarą. 9 taškus pelnė aukšta ūgis. Velgiant iš komandos, kuri vis dar priekyje, Juventusas, Bičkauskis 13, Mindaugas Kupšas 12 taškų ir 5 atkovoti kamuoliai. Kornenko. Fizinis kontaktas, pražangos nėra, žaidimas tęsiasi. Nemažai klaidančių judesių, paskutinioji kėlinio minutė prasidėjo. Kornenka, ten 2 rankos iškeltos į viršų. Kupšui nepavyksta atsikovoti kamuolio. Kisielius, po krepšių, 2 taškai. Kas čia vyksta, visiškai sustojusi Juventus komanda. Žydrūnas Urbanas ragina nusiraminti savo žaidėjus. Pusantro kėlinio puikiai atrodė Juve. Tačiau kelios pastarosios minutės visiškai priklauso aikštės šeimininkams. Net ir plus 15 turėjo Juventusas. Iš persvaros vos vienas taškelis liko, bet ir Leviučius šaudino važo, perdavimas Bičkauskiui prie 3 taškų linijos taškų nėra. Antrai ketvirtį gali užbaigti net ir pirmaudomas Neptūnas, čia neapgalvotas. Ir perskubėtas Jerry Johnsono sprendimas. Dabar teks kitas kelias sekundės gynyboje, Seibutis rankos į viršų nekelia ir čia yra jo klaida. Simas Buterlevičius į rūbinę keliauja
pataikęs iš toli, 45-49, toks yra rezultatas švieslentėje pasibaigus. Antrajam šių rungtynių kėlinių įspūdingos rungtynės, kojos pasibaigs tiesiog atspėti neįmanoma, dabar 15 minučių pertrauką, susitiksime po jos. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Darišas ir Kšištofas Lavrinovičiai Lietuvos krepšinio lygoje debiutavo vos 17 metų, gindami tuometinės Alitaus Alitos garbę. Kartu broliai dar gynė Kauno Žalgirio ir Panevėžio Lietkabelio spalvas, o Kšištofas taip pat rungtyniavo Vilniaus Lietuvos ryte. Garsiausi Lietuvos broliai sako, kad LKL per eilę metų pasikeitė tiesiog net pažįstamai. Dabar tu turi su visais kovoti. Anksčiau mes su Žalgiriu va taip važiuodavom. Su Šiaulėžiais, ten su tais, ten, ar kaip čia, kaip į treniruoju, į gerą treniruoju. Su antrojo sudėtim jau gali žaisti ir tai žinai, kad laimėsi taip. 230 taškų. O kada grįžom jau į LKL, čia prie plazos buvo, žalčiai, 12-13 metai, tai jau važiuodavai, išvyk taip, namuose būdavo lengviau, bet į išvyką važiuodavai susikaupęs 100%. Neatskiriami ir iš pažiūros nuolat sutariantys broliai sako, kad kartais tarpusavyje ir pasipyksta, o paauglystėje nevengdavo net pasimušti. Džiaugiasi broliai, tik dėl išsaugotų dantų. O Jėzau, Marija, net baisu pagalvot, prisimint, kiek broliai gaudavo. O ką jis mato? Gaudavo kiek malko. Jėzau, Marija. Ne, o kuris kuriam duodavo malkų dažniau? Kšištofas? Aš žinokit, priklausydavo nuo dienos, čia nuo... Ai, ne nuo dienos, o nuo... Kas tai... Teisus šiuo momentu būdavo. Kada jie jaučia, kad teisus, kuris, vat, tada papildomą jėgą atsirado ir jau tada. Jo begailis. Tik tai belieko pasiduoti ir viskas. Ne, šiaip... Broliukai, atsiprašau, daugiau taip nedarysiu. Muždavomės iki kokio 14 metų, taip būdavo net su milinių vaikščiojom, bet... Gerai, kad dantų dar nežinau. Vaikščiojai, tai sėkmingai tavo lietuvių kalbą. Nu, gerai, kad dantų dar neišmušėm. Pysam ir dabar, būna ten ir būna ir kokį žodį, kokį negražų vienas ant kito pasakysi. Nu, pavyzdžiui, kokį žodį? Nu, čia, labiausiai eiktų paperkūną, arba tokį, bet čia... Rūpužė. Rūpužė, tai gyvatė. Kol Kšištofas jau kramsnojo legionieriaus duoną Rusijoje, Darišas 2003-aisiais sėkmingai debiutavo Žalgiryje, kur Eurolygoje jau pirmą sezoną rinko po 11 taškų. Pasidomėjot, kas treneris buvo? Sireika. Sireika, jo. Ir vat, aš labai noriu pagirti Sireiką tarp kitko Antaną. Ir ačiū pasakyti, kad aš didžiausiai mokytoju aplamai visam Žalgiriui, bet čia jau kita istorija. Bet jam asmeniškai noriu padėkoti už tą praleistą su jo laiką. Todėl, kad aš tikrai daug išmokau iš jo ir tas didelių išnaudojimas pas Antaną, tikrai tas ryšys tarp mažiuko ir didelio, jisai visą laiką būdavo aukščiausiam lygyje. Per ilgą karjerą Lavrinovičių tandemui teko žaisti ypač galingose ir turtingose komandose. Visą Europą išbraidę žaidėjai sako, kad gera buvo ne viename klube. Vienas iš tų klubų tai čia Žalgiris. Tikrai gerus metus, nepaisant tų visų ten, tų
incidentų ten visokių, dėl tų finansinių, bet šiaip ta atmosfera, ta būrys sirgalių. Paskui sienų Italijoje gerai. Nu, aš nežinau, man kažkaip tai visur buvo gerai. Patiko labai Stambulas tas gyvenimas, mes kaip tik sutapo, kad buvo neblogas sezonas, gera, labai gera komanda, draugiška. Tai aš tokį draugiška. Kontraktą turėčiau ir man patiko. Ta, šeimai labai patiko, viską turėdavo ko užsiimti, vaikučiai jau paaugė buvo. Nu, toks sutapimas, kada mes jau gyvendami kaifuodavo. Mes gal ir tokie ir kesti, kad mums nebūdavo ten pirmoje vietoje finansai, bet antroje tikrai. Nors Darišo ir Kšištofo gyvenimo aprašymuose puikuojasi super garsių komandų vardai, broliai sutiko atskleisti, kuriuose klubuose taip pat turėjo galimybę rungtyniauti. Jau turėjau Barcelonai kontraktą 3 metam. Ir tu? Ir aš Barcelonai, bet tada pasirinkau Rusiją. Bet tad, nu, aš nepasakyčiau, kad aš gailiuosiu, bet ta prasme, kad gal... Marškinėlių būtų gal, dar turėjęs pakabintas. Ne, gal buvo toks žingsnis nelabai toks kaip ir protingas to momentu. Tai va tada aš turėjau gerai jau kontraktą, aš jau medicininę praėjau Barcelonai. Ir į Panathinaikos buvo šansai, iš karto po Žalgirio buvo, iš 3 metam irgi kontraktas buvo. Bet pasirinkot Kazanę? Pasirinkau Kazanę. Tai kažkaip Rusija traukė labiau? Rusija mes galimybę su broliu žaisti buvo tada į Kazanę. Tai va tai čia buvo vienas iš faktorių, kodėl aš pasirinkau Rusiją. A pas mane buvo daug pasiūlymų, kur aš nenuvažiavau. Bet aš to negalėjau iškart keletą klubų važiuoti. Bet kokių pasiūlymų ten buvo? Bet pavyzdžiui, gerai, kaip dabar galima gailėtis. Čia kaip nu, tai gerai, kaip po karjeras jau, va to aš darydavau, ne, kaip nu, dėdavau, kaip mes davau, kaip bėgdavau. Bet kaip, nu, tu negali 3 klubai iškart pasiūlyti, da? Siūlo tau Barcelona, ten Olympiakosas ir Italijos, ten Montepaschi. Praleidau ten 2 ar 3 metus jau sienoj. Mane viską tenkino gyvenimas, nu aš nusprendėm likti Italijoje. Jau šiemet broliai Lavrinovičiai lapkričio 1-ąją minės savo 39-osius gimtadienius. Tiesa, nepanašu, kad LKL legendos jau galvotų apie karjeros pabaigą. Likusių sezonų broliukai neskaičiuoja. Žinom, kad jau, nu, kiek čia liko ten metai, 2 ir 5-6 metai ir viskas. Ispanijoje žaidėm pasaulio čempionatą ir mums tada buvo, kiek mums buvo, 3-4 metai. Taip. Ir prie mūsų prieina Arvydas Sabonis ir sako, Hebra, aš gailiuosiu, kad aš 39 metų baigiau krepšinio karjerą. Ir jisai jau gailisi, kad jisai galėjo dar pažaisti. Supranti, nu, reiškia, ant tiek čia yra kaifas, tas krepšinis, ta veikla, ta, žinai, kad tokie žmonės kaip Arvidas ir tai jisai... Tai matom pavyzdį, kur krepšininkai baigė 33-34 metų, bet jie paskui po metų pasėdė namuose, lipa sienom, nežino, ką daryti, jiems norisi dar tą ir grįžta vėl krepšinį, bet geriau, mes ir reikalingi, mes malonumą jaučiam, meilį tą krepšinį ir mus, nu, kaifuojam nuo to, tai kodėl dar nepabėgios. Įsijungęs Instagram'e, iškart ieškau LKL naujienų. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį.
BetSafe. Lažybos kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa – asmens draudimas su pagalba. Gerą vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Kaunas jūs kviečia į Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose Kauno Žalgiris prieš Panevėžio Lietkabelį. Žalgiriečiai nebus, kurį laiką jungia aukščiausios pavaros Čepukaičio. Fantastiškai gražiai ataka. Kevinas Pengosas ir jo taiklus pirmasis metimas iš toli. Į krepšį. Į kovą atidavė kamuolį Vaidas Čepukaitis, puikiai pabėga. Greitos atakos metu, bet vis tiek Žalgiris nepasinaudoja. Žanis Peineris. Gražiai čia susitvarko su kamuoliu Vaidas. Kaip pasibaigs dabar šitą Lietkabelio ataką. Mavra iš toli ir jo metimas yra taiklus. Joniu, galėjote įsitikinti, kad buvote neteisus. Oi, koks Valinsko metimas. Ir Pangosas, jo slalomas po krepšiu. Kauniečiai pataikė iš jų 11. Toks presingas ir gerą išeitį Mavra randa. Čia drąsiai tos solidžiai ir gražiai. Tai vėl kokia ilga pozicinė ataka. Tris taškai. Su pražanga, Aišku, Pauliui Jankūnui teks didesnis krūvis. Koks Taroliau. Fantastiškas perdavimas į bei boks elementų. Intriga yra gyva. Netaiklus metimas, nepataikė ten. Du taškai su pražanga. Pats lydo Peineris. Ir Jankūnas. Monstriš. Darišas. Kaip atsisuko Darišas Lavrinovičius, kaip geriausiai savo laikais. Šiojam kamuolį ten Mavra. Ir vis tiek suspės sukurti progą. Pangosas ir jo taiklus dvitaškis. Atsiklos, kad nors centre, kuriame būtų galima nustatyti, kas jo kojo atsitiko po susidūrimo su Skučiu. O čia taiklus Kšištofas lieka prie Pangoso. Simas Jasaitis taip pat pamėgino sutrukdyti. Ir vis tiek pataiko Kevinas Pangosas. Tiesiog kažkaip neapskaičiavo dabar savo pozicijos po krepšiu ir kas bus po to. Lietkabelio komandai surenkti nepavyko. Žanis Peineris turėtų žaisti prieš. Taigi sveikinimai Žalgiriui. Kauniečiai pelnytai laimė šias rungtynes. Sveiki sugrįžę į Klaipėdą, BetSafe Lietuvos krepšinio lyga tęsia savo transliaciją iš Lietuvos pajūrio. Klaipėdos Neptūnas Utenos Juventusas jūsų dėmesiui. 45-49 komandinė statistika jau jūsų ekranuose. Labai permainingos rungtynės. Vienu metu Juve turėjo išties 16 taškų pranašumą, jeigu neapgauna atmintis. Tuo tarpu antrojo kėlinio pabaigoje šias komandas bebuvo skyręs vienas taškelis. Visgi Rūbinės Juve iškeliavo pirmaudama 4, žvelgiant į komandinę metimų statistiką. Juventusas pataikė net 63% dvitaškių metimų. Iš 19-12, tritaškiai iš 4, iš 14 pataikyti 4, labai daug baudos metimų meta. Juve viso 17, tiksla pasiekė 13, tai yra 76%. Klaipėdos Neptūno komandoje dvitaškiai toli gražu. Nėra geriausias ginklas, nors BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje sezone Neptūnas yra geriausiai dvitaškius metanti pirmenybių komanda. Tačiau šiandieną situacija šiek tiek kitokia. Vos 9 dvitaškiai iš 24 tiksla pasiekė. Tačiau, jeigu nekrenta iš arti, situacija geresnė, kalbant apie tritaškius. Dažniau nei kas antrą pataiko tritaški Klaipėdos komanda, 6 iš 11, pagerėjusi Neptūno kova dėl atšokusių kamuolių, čia jau ir persvara 22-19, bet Neptūnas pralaimi, kalbant apie klaidų skaičių, dažniau klysta aikštės šeimininkai, 8 klaidos prieš 5, įdomu tai, kad
Ir toliau. Greitasis puolimas sunkiai klostosi Neptūnui. Viso labo du taškus pelnė klaipėdiečiai žaisdami greitai. Atsarginiai žaidėjai šiek tiek geresnį indėlį neša Neptūnui. 15 taškų pelnė Neptūno suolelis ir tik 9 Žydrūno Urbono sprendimo ant suolo palikti žmonės. Viso 9 žmonių rotacija, tiesa Ugnius Nikitinas, 17-metis grepšininkas, net nepakilo nuo suolo, kalbant apie Utenos Juventusą. Neptūno gretose iš visų registruotų žaidėjų, kol kas aikštelėje nepasirodė jaunuoliai. Laurynas Beliauskas ir Matas Jucikas. Laimonas Kisielius žaidžia bene geriausią sezono rungtynės šiandien. 19 taškų pelnė Laimonas Kisielius. Visi 4-2 taškai tikslą pasiekė, taip pat iš 5-3 taškių 3 pataikė Laimonas Kisielius. Viso 19 taškų ir kol kas 21 naudingumo balas. Varžovų stovykloje ryškiausios figūros Bičkauskis ir ką tik metimą atlikęs Mindaugas Kupšas. Pastarojo sąskaitoje 12 taškų ir tai yra vos pirmasis netikslus Kupšo metimas į žaidimą. Prieš tai visus 4 pataikė Kupšas. Antroje rungtynių dalį Juve pradėjo tokiu penketu. Bičkauskis, Buterlevičius, Guščikas, Zakas bei Kupšas. Neptūno penketas, kapitonas Galdikas, Edgaras Želionis, Jerry Johnsonas, Laimonas Kisielius ir Renaldas Seibutis. Čia pralaimėjo Neptūno kapitonas dvikovą Kupšui. Puikiai sužaidė šioje situacijoje nugarą į krepšį Kupšas, du jo taškai. Dar sik matėte epizodo pakartojimą. Kluptelėjo Neptūno galiūnas ir pavyko pelnyti taškus Juvei. Būtent Utenos komanda pelnė pirmosius taškus po didžiosios pertraukos. Pražanga dabar užsidirba Juventusas. Kupšui antroji asmeninė. Labai ilgai laiką apsirtai nepažeidęs taisyklių buvo Mindaugas Kupšas. Žvelgiant į rezultatus kitose miestuose, Vytautas atsilieka rungtynių pabaigoje prieš Lietkabelį. 70-84. Trečiosiose šios dienos rungtynėse Alytaus Dzūkija 38-47 antrojo kėlinio gale pralaimi Lietuvos Rytui. Čia Seibutis pelnė du taškus. 47-51. Beje, neblogos naujienos Klaipėdos Neptūnui. Neptūnas Aqua Servisas, ši komanda rungtyniaujanti nacionalinėje krepšinio lygoje. Šiandieną prasibrovė į finalo ketvertą. Mažeikio Realius 3-1 serijoje nugalėjo klaipėdiečiai ir žengė į tą didįjį ketvertą. Renaldas Seibutis iki galo, du taškai. Antroje atakai iš eilės taškais užbaigė Renaldas Seibutis. O čia yra sėkmingas darbas gynyboje iš Neptūno komandos pusės. Vėl turi šansą po ilgesnės pertraukos išsiveržti į priekį Klaipėdos Neptūnas. To padaryti šioje atakoje nepavyksta aikštės šeimininkams. Aišku, labai sunkus rungtynių startas buvo Neptūnui. Prireikė labai daug laiko įsibėgėti. Metimas čia Kupšui ir pražanga. Daug tokių situacijų šiandieną. Klaipėdos Neptūno aukštieji vyrukai, tas pats Galdikas, Želionis, Makėjus, jiems yra labai sunku žaisti prieš Kupšą. 2,17 cm milžina. Kamolį šiaip netai pavyksta įsimesti Utenai. Buterlevičius. Porą tolimų šūvių šiandieną pataikė šis barzdočius. Bičkauskis nebespėja išmesti metimo. Čia Guščikas pačiam Bičkauskiui reikėjo atlikti šį metimą ir nesižvalgyti jau į komandos draugus. Tiesiog nebebuvo laiko tam. Taigi puikiai pavyksta apsiginti aikštės šeimininkams. Šiame sezone visas 3-2 kovas laimėjo Klaipėdos Neptūnas. Ir sunkiausios rungtynės buvo pačioje sezono pradžioje.
Neptūnas dar tuomet išvykos rungtynės Vilniuje ir Utenoje keliaudavo iš anksto. Tai yra nakvodavo viešbutyje. Ir būtent žvalus pradėdavo tas rungtynės jau kitą dieną. Juventusas šiandieną pasirinko irgi tokį scenarijų. Sakoma, kad pirmas į klubo istorijoje būtent toks sprendimas. Edgaras Želionis, jam reikėjo šito metimo. Pataiko iš toli Želionis ir Klaipėdos Neptūnas priekyje labai trumpam. Du taškai su pražanga, Bičkauskis jau kito aikštės pusėje sugeba sukurti žaibišką ataką. Nesuspėjo gynybą sugrįžti aikštės šeimininkai. 15 taškų šiandieną jau spėjo pelnyti Bičkauskis. Dino Pita pakeitė Zaką. Vytautas Šulskis taip pat aikštelėje. Brendonas Filcas su juo pakilo nuo suolo. Šansas dar vieną tašką pridėti baudos metimu. Dabar Bičkauskiui. Ta ir daro gynėjas. Praėjusią sezoną visai neblogai įsivažiavo. Šiemet rodo tikrai gerą žaidimą Dovis Bičkauskis. Yra, suprantama, vienas iš svarbesnių žaidėjų komandoje. Ypač kai Anthony Islandas negali padėti komandai. Ta Bičkauskio rolė dar labiau išauga. Seibutis. Čia kluptelėjo Guščikas. Perdėjimas Vytautui Šulskiui. Edgaras Želionis dar sykį iš to paties krašto paskutinę sekundę. Taškų šį kart nėra. Tačiau visko gerai padarė Klaipėdos Neptūnas. Gynyba buvo tikrai neblogai ištampyta. Želionis turėjo laiko prisitaikyti. Užmetamas kamuolys čia Kupšui. Na, galėjo įspūdingiau. Čia su kamuoliu sukurti šau Kupšas. Turėtume iš karto gražiausią dienos momentą. Filcas. Mina. Šoninė linija Edgaras Želionis. Ta išsik pastebėjo Jurgis Laurinavičius. Na, jeigu Juventusas būtų keliavęs šiandieną į Klaipėdą, būtent ne iš vakaro, galime skaičiuoti po 5 valandas pirmin atgal, viso apie 10 valandų atstumas 700 km. Jeigu brėžtume tiesią liniją iš Lietuvos, manau, kad iki pačios net Maskvos sugebėtume nuvykti tokį atstumą, taigi, na, be galo varginanti kelionė būtų komandai, kuriai tektų tai daryti. Aišku, Neptūnas yra labiau pripratęs prie tų tolimesnių atstumų. Visgi tai yra pajūris ir dažniausiai tenka bent jau iki vidurio Lietuvos keliauti. Tai jau tikrai dar sik atakos nesugrengė Utenos Juventusas. Ne antrą kartą iš eilės, bet iš paskutinių kelių atakų du sik Juve nesugeba atlikti metimo laiku. Tai turbūt byloja apie gerėjantį Klaipėdos Neptūno žaidimą gynyboje. Filsas iš vidurio nuotolio. Kova po krepšių. Ir čia jau laimėtojas yra Edgaras Želionis. Antroji pražanga Guščikui. Žydrūno Urbano emocijos tiesiog neturi komentaro. Charizmatiškas strategas. Sugeba kurti tą spektaklius. Čia dar nedaug triko, kad ir kamuolį savo rankas pagautų. Žydrūnas Urbonas. Aišku, pats buvęs krepšininkas. Iš užrybio dar ir pats sugebėtų atlikti kokį vieną metimuką. Tomas Delininkaitis žengia į aikštelę. Renaldui Seibučiui reikia poilsio. Kol kas daug žaidimo minučių neturėjo Delininkaitis. Tik 4,5. Aikštėje buvo pirmoje rungtynių dalyje. Taškų ir apskritai metimų netliko Delininkaitis. Bet žaidėjas, kuris gali pataikyti bet kada, čia įsibėgėjantis Bičkauskis, kovo po krepšių nesunkiai laimi Kupšas. Ten praktiškai nuo galvos nusėmė kamuolį iš Edgaro Želionio panosės Kupšas. Pelno savo jau 18 tašką. Bičkauskis pelnė 16. Buterlevičius 11, 3 ryškiausi žmonės. Čia iš krašto Želionis netiksliai. Polime kamuolį sugebėjo atsikovoti Klaipėdos Neptūnas. Šoninė linija minama. Švedijos Bosnis užmynė tą liniją ten jau ore kovodamas dėl kamuolio. Vėliau nusileido netoje vietoje, kur reikėtų. Taigi Neptūnas išvengė klaidos.
Šiandieną pakankamai ir taip dažnai klysta aikštės šeimininkai, jau 11 sykių suklydo Neptūnas. Želionis šiandieną gali dalyvauti tarsi tritaškio konkurse. Eilinis jo metimas iš aikštės krašto, šį kartą jis tikslą pasiekė. Antrąjį tritaškį trečiajame ketvirtyje pataiko Edgaras Želionis, jau 13 taškų yra pelnęs jis. Vos vieną dvitaškį metė Želionis, jį pataikė, efektyviai prasiverždamas po krepšiu. Vičkauskis palei galinę liniją, su kamuoliu ir toliau išlieka jis, 5 sekundės atakai. Kupšas iš vidinio nuotolio. Čia aišku žaidimas ne po krepšiu, bet ir šįsik nepasimeta Kupšas. Iš 9 dvitaškių 8 pataikė šiandieną jis. Ir jo apvalų 20-uką. Savo kišenėje turi Kupšas, Liubė ir toliau pirmauja. Plius 5 turi svečių komanda. Pataikyti iš tolimojo nuotolio nepavyksta Šulskiui. Beje, praėjusį sezoną tas pats Vytautas Šulskis turėjo reikalų su Utenos Juventusu, kadangi žaidė šioje komandoje. Želioniui taip pat yra tekę žaisti už Juventusą, bet dabar minutės per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega ir galių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Žydrūnas Urbonas pasinaudojo minutės per traukėlės galimybę. Galbūt tiesiog noras pailsinti žaidėjus bent jau minimaliai, kadangi pasirinkimų, kas galėtų kilti nuo suolo, nelabai ir yra. Tad aišku, per traukėlę naudinga ir pasitarti su savo žaidėjais. Kadangi kelios artėjančios minutės rungtynėse gali būti net ir kertinės, kadangi pamažu įsimėtų ir Edgaras Želionis, reikia nepamiršti ir kitų žmonių, kurie tempė Neptūno vagoną pirmoje rungtynių pusėje, tai yra Laimonas Kisielius, 20 minučių 19 taškų. 3 minutės 28 sekundės lieka iki trečiojo kėlinuko pabaigos. Neptūnui, suprantama, yra sunku žaisti prieš komandą, su kuria žaidėjai prieš savaitę, ir jeigu mes prisimintume istoriją, Klaipėdos Neptūnas turbūt juos atsiminti nenorėtų. Lietuvos Dzūkija teko žaisti Lietuvos krepšinio lygoje Alytuje ir ten buvo sutriuškinti Dzūkai. Vėliau sekė rungtynės Sil Karaliaus Mindaugo taurėje, čia įsibėgėja Vytautas Šulskis, du baudos metimus atliks jis. Ir būtent jau Karaliaus Mindaugo taurėje padarė netikėtumą Dzūkai. Sugebėjo pateikti staigmeną ir Karaliaus Mindaugo taurės šeimininkai tą šventę stebėjo ekranuose arba iš arenos tribūnų. Taigi vėl tokia situacija, kai tenka dvi rungtynės iš eilės Lietuvos krepšinyje žaisti Klaipėdos Neptūnui su tuo pačiu varžovu, ir jeigu praėjusį savaitgalį Utenoje klaipėdiečiai laimėjo 90-81, tai šiandieną mes matome, kad situacija jau nėra tokia gera, kalbant apie Neptūną. Nepaisant tos menkos rotacijos, teko Juvei žaisti ir FIBA Europos taurės ketvirtfinalyje, kelionė į Italiją. Panašu, kad neblogai atsigavo Juventusas. Aišku, nuotaika būtų geresnė, jeigu tas pats Antony Islandas nebūtų patyręs traumos treniruotės metu šiandieną. Juves ataka tęsiasi, sutankinta Neptūno gynyba ten baudos aikštelėje, perimtas kamuolys, reikia žaisti greitai aikštės šeimininkams. Šiandieną greitų atakų iš Neptūno pusės mes matome labai retai. Pirmoji esmininė pražanga Bičkauskiui. Karolis Guščikas keliauja ant suolo. Žydrūnas Urbonas
parodė pirštų pačiam Guščikui. Želionio užtvara, įsibėgėjantis Šulskis ir dar viena pražanga. Jau penktoji komandinė Juventusui, matysime baudos metimus. Keturis į taisyklės pažeidė Klaipėdos Nebūnas. Želionis ir Simas Galdikas yra susirinkę po tris asmeninės pažangas, taip pat ir Jerry Johnsonas yra šiame sąraše. Šulskis pataiko pirmąjį metimą. Visas penkias baudas pataikė Šulskis šiandien. Dabar prireda ir šeštąją. Visus savo taškus Šulskis renka tik nuo baudų metimo linijos. Prieš tai mesti dvitaškiai, vienas dvitaškis ir tritaškis tikslo nepasiekė. Viterlevičius. Dino Pita. Perdavimas arčiau krepšio ir čia puikiai suprato, ką polime žada daryti Juventusas Klaipėdos Neptūnas. Želionis. Vytautas Šulskis. Aronas Dendi ginasi prieš žemesnį varžovą, tačiau čia apmaudė aikštės šeimininkų klaida. Tarsi viską neblogai dabar šioje atakoje darė aikštės šeimininkai. Tačiau tas perdavimas buvo tiesiog niekur. Želionis keliauja ant suolo. Mindaugas Kačinas sužaidęs keletą įspūdingų minučių pirmoje rungtynių pusėje pasirodo ant parketo. 9 taškus spėjo surinkti Mindaugas Kačinas. Dendi. Iš tolimo nuotolio kamuolys net neliečia lanko. Pavyksta ištraukti Juventusui, tačiau tiesiai rankas Dalininkaičiu ir Makėjui. Skrėja šis kamuolys. Minutė 40 iki kelinuko pabaigos. Šansas lyginti ar išsiveržti į priekį Klaipėdos Neptūnui. Šulskis ir toliau iš žaidimo nepataiko. Kamuolys atšoko į rankas tiesiai Biškauskiui. Dalininkaitis neturėjo variantų. Galbūt ir bandė taikyti į kamuolį, tačiau kirto per rankas. Varžovui matysime baudos metimus. Maksimas Kornenko keliaus prie baudų metimo linijos. Šiandieną tik 2 taškus pelnė Maksimas. 13 minučių žaidė, bet galima sakyti neblogai pristabdytas šis žmogus. Baudos metimą pataiko. Trečiasis Maksimo taškas. Čia pat ir ketvirtasis. Įtin atkaklios rungtynės. Klaipėdoje praėjusį sykį vargo Neptūnas neturėjo namų tvirtovėje. Tačiau kaip Kazys Maksvytis savo interviu sakė, kad reikia kaip įmanoma greičiau pamiršti tas visas laimėtas rungtynės ir kiekvienas mačas nauja istorija, tokia lakoniška frazė, bet na, šiuo atveju įtinka tikrai neblogai. Baudos metimus jau dar sik keliauja mesti Utenos krepšininkai. Dabar šansas taškus pelnyti Dino Pitai. Dusik tapęs šis žaidėjas ir Švedijos lygoje. ...29 metai šiam žaidėjui. Su įtampa nesusitvarko gynėjas. Prieš tai abu baudos metimus pataikė Dino Pita. Tačiau kurtinantis švilpimas Švyturio arenoje sutrukdo pataikyti ir antroje baudą Pitai. Taigi vietoj plus 5 liekate patys 3, Dalininkaitis šaturi šansą lyginti, tuo naudojasi Klaipėdos Neptūno veteranas snaiperis. Pirmieji Tomo Dalininkaičio taškai, apskritai pirmasis metimas, išlaukė savo momento Dalininkaitis ir pasinaudoja tą progą. 9 tritaškius iš 20 pataikė Neptūnas. Čia Dendikova su Simu Galdiku. Ketvirtoji pražanga kapitonui. Keliaus ant suolo Simas. Rizikuoti tiesiog negalima kapitonu dabar.
Kazys Maksvytis nepatenkintas tokiu teisėjų sprendimu. Aiškinas santykius ir diskutuoja apie tuos momentus su teisėju. Kodėl vienu atveju pražanga yra fiksuojama, kitu ne. Savo ruoštų Laronas Dendi pirmąją baudą prameta. Ir toliau, 3 taškai Dendi sąskaitoje. Sezone metai gerokai taikliau. Dabar, jeigu skaičiuotume 4 baudas, iš eilės prameta vos per porą atakų Utenos Juventusas. Taigi rezultatas lygus. Dendi jau dabar įsibėgėja. Čia gali nublokšti bet kurį oponentą Dendi. Išvengia traumos Dendi. Bet čia buvo pavyzdys greit Utenos Juventuso žaidimo. Ir aukštaugis sugebėjo parodyti sprintą. Siekė kontakto ir tikėtina, kad norėjo provokuoti pražangą bei pelnyti taškus. Šiek tiek žemesnis neplumo penketas. Jerry Johnsonas keičia Laimono Kisielių. Prieš tai baudos metimus abu, kurą metė Dendi. Šį kartą jau suspaudimu sugeba susitvarkyti. Iš 5 baudų 2 pataikė šiandieną Dendi. Tas vienas tikslus metimas į žaidimą. Kai kamuolį krepšį tiesiog įgrūdo Dendi. Vidurio linijos taisyklė nepažeista. Bičkauskis. Laiko turėtų likti Neptūnui pagal paprastą matematiką. Bičkauskis. Žaidimas arčiau krepšio. Vengia pražangos čia Edgaras Žilionis. Ir tas vengimas šiek tiek kainuoja Neptūnui. Delininkaitis. Nespėja atlikti šio metimo snaiperis. Taigi pasibaigus trečiajam kėliniui šiose rungtynėse. 62-65 ir toliau priekyje Utenos Juventusas prieš akis lemiamas ketvirtasis kėlinys. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bijši Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Grįžtame į Klaipėdo Švyturio areną. Mūsų laukia paskutinysis ketvirtasis kėlinys šio vakaro rungtynėse prieš turbūt gražiausias pavasario šventės šventas Velykas. 62-65 ketvirtoje. Tarpusavio akistatoje reguliariajame sezone priekyje Utenos Juventusas, bet tos likusios 10 minučių galime nebijoti, kad bus be galo sunkios Juventusui. Prieš juos, aišku, ne tik Klaipėdos Neptūnas, prieš juos ir kone 4000 Klaipėdos Neptūno sirgalių. Beje, buvo nesenai paskelbta informacija apie lygos lankomumą. Tai Klaipėdos Neptūnas prarado savo pirmąją poziciją. Ilgą laiko. Ojojo, Edgaras Žilionis. Bomba pačioje kėlinio pradžioje. Šitas žmogus tiesiog turi sparnus ir gali skraidyti kaip drugelis. Aš galvoju taip. Varnenko iš toli. Kačinas atsikovoja kamuolį.
Tokia skambenata pradėjo ketvirtai kėlinį Neptūnas. Čia apmaudžiai klysta Jerry Johnsonas atlikdamas perdavimą Kačinui. Tiesa, neįtikėtinai daug kovos. Tarsi tai būtų atkrintamosios varžybos. Edgaras Želionis! Antra ataka iš eilės baigė lygiai taip pat. Wow! Žydrūnas Urbonas pasimetęs ir prašo minutės pertraukėlės. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Edgaras Želionis atliko porą nepakartojimų dėjimų, nors jis tą padarė, pakartoja du sykį iš eilės identišką situaciją. Švyturio arena banguoja, ketvirtojo kėlinio pradžia tiesiog neįtikėtina. 66-65 dabar jau priekyje aikštės šeimininkai Klaipėdos Neptūno krepšininkai, bet tie du įspūdingi skrydžiai suprantama dabar psichologiškai yra be galo svarbus. Ir galime suprasti, kad vos sužaidus vieną minutę kelinėje, Žydrūnas Urbonas jau pasinaudojo minutės pertraukėlės galimybę. Tai reiškia, kad strategas supranta, kad rungtynės gali būti pralaimėtos vien šių įspūdingų epizodų dėka. Trelevičius, pražangos nėra. 2 sekundės atakai. Atlieka metimą labai sudėtinga dabar Bičkauskis. Pataiko nuo lentos Bičkauskis su Mindaugu Kupšu. Šiandien yra labiausiai sunkiai stabdomi. Abu pelnė po 20 taškų. Delininkaitis iš 3 taškų zonos. Taškų nėra. O čia jau pakankamai kieta pražanga kovoje dėl kamuolio. Pirmoji komandinė pražanga ir taisyklių pažeidimas Klaipėdos Neptūnui. Butarlevičius įžaidžia kamuolį. Aiškai būtų aikštelė Islandas. Galime nebijoti, kad būtent šis žmogus bandytų kurti tas atakas. Kovoje dėl kamulio fiksuojama pražanga. Kupšas ten susikybo su Laimonu Kisieliumi, kuris pirmoje rungtynių pusėje buvo tikras komandos lyderis. Antroje mačo dalyje ta estafetė bando perimti tas pats Edgaras Želionis. Jo sąskaitoje jau 17 taškų. Dar viena pražanga. Labai greitai tris komandinės pražangas jau susirenka aikštės šeimininkai. Ketvirtoji pražanga Kisieliui. Tai nėra gerai. Tiek Kisielius, tiek ir Simas Galdikas turi po 4 asmeninės pražangas. Kitoje barikadų pusėje tokių žmonių, kurie turi po 4 pražangas, apskritai nėra. Maksimas Kornenko iš vidutinio nuotolio. Kupšos atsikovoja kamuolį ir su kamuoliu išliks Juve. Beveik 2 minutės sužaistos kelnie, bet įspūdingų epizodų buvo, na, galima suskaičiuoti ne vieną ir ne du. Butarlevičius iš 3 taškų zonos. Kamuolys atšoka, panašu, kad atrodė, kad atšoks jam į rankas. Tačiau Jerry Johnsonas buvo staigesnis nepaisant to, kad yra tikrai ne pirmos jaunystės įkišamas kamuolys po krepšiu Kačinui. Apmaudžiai taškų nepelno jis. Kad vėliau nereikėtų gailėtis Klaipėdos Neptūnui ir prisiminti tų momentų, kai iš to krepšio nepavyksta pelnyti taškų. Zakas. Vieną metimą šiandieną sugebėjo pataikyti Zakas. Progų pasireikšti šis žaidėjas taip pat turi. Ir intelis Ugnius Nikitinas, 17-metis žaidėjas nuo suolo nepakilo. Tritaškių šou vyksta dabar Švyturio arenoje ir, jeigu mes kalbėsime, aišku, ypatingai apie Juventuso atakas.
Delininkaitis. Iš toli, bravo! Tomas Delininkaitis. Antrasis tolimas šūvis, 6 taškai. Tomas sąskaitoje. Vienas dvitaškis dabar skiria komandas ir pranašumą turi jau aikštės šeimininkai. Biškauskis bando atsakyti tuo pačiu, tai daro nesėkmingai. Vėliau jau kovai dėl kamuolio netaisus neplūno vyrai. Želioniui ketvirtoji pražanga. Na, tokių situacijų šiame sezone jau yra buvę. Kaip pagrindiniai neplūno žaidėjai tiesiog išsibauduoja ir negali tęsti rungtynių. Dabar scenarijus gali kartotis. Želionis, Kisielius, taip pat ir kapitonas Simas Galdikas, visi šie trys svarbūs žmonės jau turi po 4 pražangas. Ir net jie ir jie bus aikštelėje. Kaip dabar Laimonas Kisielius, jų žaidimas yra smarkiai apribotas. Maksimas Kornenka į gynybą grįžta kaip nugalėtojas, kadangi pataiko iš toli. Vėl tos rungtynių svarstyklės krypsta į Juventuso pusę. Šulskis provokuoja pražangą po netikslaus savo metimo. O čia ir ketvirtoji asmeninė pražanga Kupšui. Žmogui, kuris bando daryti viską. 20.8 atkovoti kamuoliai. Perspektyva dvigubas dublis ir tam laiko tarsi būtų, jeigu nesusirinks tos negaus penktosios pražangos. Neptūnui reikia bandyti provokuoti Kupšą. Ar keliauti arčiau krepšį ir siekti kontakto. Renaldas Seibutis po tokio kontakto pelno taškus. Svarbiausiu metu tikrai solidžiai atrodo kertiniai Neptūno žaidėjai. Biškauskis įsibėgėja. Čia užmetamas kamuolys Kupšui iš po krepšio netiksliai antruoju bandymu jau taisosi centras. Tačiau reikia viską daryti iš pirmų bandymų. Kadangi antrojo ne visada sulauksi. 36-33 kovoje dėl šokusių kamalių laimi Neptūnas. Šurskis. Perdavimas į kraštą. Renaldui Seibučiui. 3 taškai. 11 tritaškių iš 23 pataikė Neptūnas. Tikrai neblogas skaičius. Beveik kas antrą tritaškį pataiko klaipėdiečiai. Ir tik 5 iš 23 Juves komanda. Gudriai žaidžia Laimonas Kisielius. Stabdo perdavimą koja. 14 sekundžių turi Juventusą savo atakai. 5 minutės 21 sekundė iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Taigi buvo užsiminęs apie tuos reikalus apie lankomumą. Taigi Klaipėdos Neptūnas ilgai buvęs numeris vienas klubas pagal sirgalių skaičių sutraukiamą į areną. Šiuo metu jau apleido šią poziciją. Sostinės Lietuvos rytas perėmė lyderio vaidmenį, gerokai išaugęs susidomėjimas šios komandos rungtynėmis namie. Jeigu pernai tų žiūrovų būdavo po 2,5 tūkstančio, tai šiemet jau daugiau nei po 4. Į tribūnas pritraukė Lietuvos rytas. Tuo tarpu Klaipėdos Neptūne apie porą šimtų mažiau žmonių renkasi vidutiniškai rungtynes, bet jeigu mes skaičiuosime pagal gyventojų proporciją, tai Vilniaus Lietuvos rytas tiesiog neturėtų šansų, kadangi sostinė yra ko net trigubai didesnė už Klaipėdą. O žiūrovų skaičius vidutiniškai per rungtynes yra labai panašus. Kupšas prie baudų metimo linijos. Šansas lyginti rezultatą. Pirmasis baudos metimas yra tikslus ir minus vieną dabar turi Juventusas. Mindaugas Kupšas jau senai pasiekė savo vidurkį. Daugiau nei 10 taškų jau lenkia jį vidutiniškai. Po 12 šiandieną jau 24 yra surinkęs Kupšas bei atkovojęs 9 kamuolius. Taigi vos vieno atkovoto kamuolio trūksta Kupšui iki dvigubo dublio. Neptūno komandoje tokio žmogaus gali ir nebūti šiandieną. Šulskis. 7 sekundės. Jerry Johnsonas. Makėjaus užtvara. Jerry Johnsonas bando įsivaduoti iš gynybos, jo užmetimas toks, kuris skrieja link krepšio pusės. Makėjus ir toliau taškų nepelno. Debiutinėse rungtynėse su Juventus su 8 minutės žaidė taškų nepelnę atkovojo 4 kamuolius. Tai šiandieną 20 minučių 0 taškų 8 atkovoti kamuoliai. Labai įdomus žaidėjas. Aišku, jam polime labai sudėtinga. Pita be pražangos pelno taškus. Aišku, po tokio kontakto pat žaidėjas norėtų dar ir papildomo bonuso. Tai yra galimybės
pelnyti ir papildomą tašką. Seibutis. Kamuolys jo rankose. Matėjaus užtvara. Laisvas Šulskis atakuoja krepšį iš trijų taškų zonos ir eilinis tritaškis, kurį pataiko Neptūnas šiandien. 9 jau taškai Vytauto Šulskio sąskaitoje šį vakarą. Kas antrą tritaškį pataiko? Lygiai 50% tikslumų Neptūnas, dabar pats Šulskis ir vagia kamuolį. Šansas greitai Neptūno atakai. Laimonas Kisielius, tai galim pražudyti. Utenos Juventus tritaškių lietus prapliupo. Klaipėdos Neptūnas įgyja 4 taškų pranašumą, 80-76 minutės per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Sugrįžtame į Klaipėdo Švyturio areną, kuri tiesiog, na, emocijos liejasi laisvai. Klaipėdos Neptūno tvirtovėje ir įtvirtinamuose. 18-11 tokių rezultatų ketvirtajame kėlinyje pirmauja Klaipėdos Neptūno krepšininkai. Žydrūnas Urbanas išnaudojo jau visas savo minutės per traukėlės. Kazys Maksytis savo sąskaitoje dar tokių pauzių turi ir ne vieną. Trys minutės ir 35 sekundės iki kėlinio pabaigos. Vienas iš sunkiausių rungtynių Klaipėdos Neptūnui pastarojų metu. Galima pajokauti, kad pakankamai lengvai tokiu atveju nugalėjo ir tą patį Vilniaus Lietuvos rytą sostinėje. Jeigu, aišku, žiūrėsime tik į tuos skaičius, būtent kokiais skirtumais pasiektos pergalės. Visi puikiai supranta, kad Neptūnui su tokia sudėtimi kiekvienos rungtynės yra tarsi karas. Simas Galdikas atkovotas kamuolys polime, Mindaugas Kupšas jau įsirašo 2x2, 10-asis atkovotas kamuolys 24 taškai Kupšo sąskaitoje. Jeigu šio žmogaus sustabdyti labai lengvai nepavyksta, tačiau yra darbos pora žmonių, kurie sugeba atrodyti solidžiau. Likę žmonės tokį ryškaus indėlio neįneša, bet nepaisant tikrai skurdaus atsarginių žaidėjų suolo šiandien, Juventusas rodo charakterį ir bando kabintis į tas aukštesnės vietas BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Kadangi dabar užimama 8 pozicija tarsi ir leidžia kovoti atkrintamosiose, bet ką gali žinoti, galbūt tas pats Nevėžis sugebės iššauti ir pasivyti Juventusą. Komanda skiria 2 pergalės. Kisielius atsikovoja kamuolį, Biškauskis kelia ranką į viršų. Trečioji asmeninė pažanga pačiam Doviui Biškauskiui. Vienos rungtynės šiandieną jau baigėsi, Vytautas pralaimėjo 76-91 Lietkabeliui. Trečiosios rungtynės, turiu galvoje, Lietuvos Dzūkijos ir Lietuvos ryto mūšį vyksta Dzūkijoje. 52-62 priekyje Lietuvos rytas besibaigė trečiam ketvirčiu ir antrosios iš tų trijų rungtynių čia Klaipėdoje Šulskis, 2 taškai. Plius 5. Turi Klaipėdos Neptūnas, tai turbūt yra pati didžiausia aikštės šeimininkų persvara, kadangi tiesiog praktiškai visas rungtynės Neptūnui teko vyti savo varžovus. Dino Pita labai sudėtingas metimas, Šulskis pirmasis prieš šio kamuolio.
antrasis atkovotas Vytauto Šulskio kamuolys šiandieną. Čia aišku tam tikros ir pergalės nuojautos, bet džiaugtis dar tikrai gerokai per anksti, tik 5 taškai. Skiria komandas, tai yra 2 tikslus metimai. Galimi 3 taškai ir apskritai jau Juventusas galėtų būti priekyje. Tačiau norint tai daryti, pirmiausia reikia neklysti. Po 14 sykių abi komandos šiandieną jau suklydo. Savo vidurkius pasiekė. Aišku, dėl to džiaugtis tikrai nėra ko. Šulskis pasižiūrėjo į kairę, atakavo į krepšį pats. Karnenko. Na, šis žaidėjas netrodo labai greitas, toks ir nėra, bet sudalyvauja greitoje atakoje. 2 taškai. Niekas čia dar šiandieną tikrai nėra baigta. Ta mums bando įrodyti Karnenko. Laimonas Kisielius. Simas Galdikas prieš Kupšą. Jeigu prieš didžiąją dalį varžovų Simas Galdikas fizinį pranašumą turi, žingsniuoja. Renaldas Sibutis. Toks rungtynių teisėjo sprendimas. Viena iš svarbiausių atakų šiandieną. Viena minutė ir 2 sekundės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir tik tais 3 taškai. Tokių skirtumų pirmauja aikštės šeimininkai. Buterlevičius. Kažkas turi imtis iniciatyvos. Vienas iš variantų būtent pats Buterlevičius. Šiandieną 12 taškų pelnė krepšininkas. Žingsnelis atgal, taškų nėra. Ten kovoja dėl kamuolio neteisus. Renaldas Sibutis. Matysime baudos metimus. Ketvirtoji pražanga Renaldui Sibučiui. Šiandieną 13 taškų pelnė Sibutis, taip pat atklojo 4 kamuolius bei atliko 5 rezultatyvius perdavimus. Taigi, na, pagal savo galimybės žaidžia Sibutis. Nei atgal, nei į priekį. Pirmąją baudą pataiko Maksimas Karnenka. Antrasis kamuolys taip pat krinta į krepšį. Kazys Maksvytis turi progų prašyti minutės per traukėlės, tą dabar ir daro. Čia mūsų ypatingas modelis. Išskirtinis dizainas, nepriekaištinga kokybė ir išorėje, ir viduje meistriškas dėmesys detalėms. O kaip aš dabar norėčiau šefo dešelių? Kai apie kokybę, iškart galvoja šefo. Mėsos gaminių linija, kurioje ir klasikiniai, ir išskirtiniai skoniai. BioVela. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Po 81 tašką per rungtynės vidutiniškai metų Juventusas šiame BC Lietuvos krepšinio lygoje sezone. 81 taškas beje ir šiandieną yra pelnytas, kalbant apie Juve. Klaipėdos Neptūnas yra įmetęs taškų daugiau. 41 sekundė ir 80-osios lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Maksimali intriga šioje dvikovoje. Laimėdamas Klaipėdos Neptūnas bent jau laikinai galėtų pergalėmis susilyginti su Vilniaus Lietuvos Rytu, kadangi dabar Neptūnas yra laimėjęs 21 kartą ir patyręs yra 6 pralaimėjimus. Ryto sąskaitoje 22 pergalės ir 5 pralaimėjimai, taigi na, pergalėmis kuriam laikui galėtų pavyti sostinės komanda Klaipėdos Neptūnas, bet labai laikinai, nes dzūkai žaidžia su Lietuvos Rytu ir sostinės krepšininkai būtent pirmauja tose rungtynėse. Taigi galėtų tas pasivyjimas būti vos kelios minutės. 7 sekundės atakai, Seibutis. Arčiau krepšio, aukšta trajektorija atliekamas metimas ir dabar visas laikas priklauso Juvei. Įdomu, ką čia darys Juventusas. Su kamuoliu lieka svečiai už Utenos. 12 sekundžių ir 20-osios lieka Juventusui. Aišku, prasižengti vienas iš variantų prie žmogų, kuris gali pramisti tos baudos metimus, bet pirmiausia reikia apsiginti. Čia 2 žmonės prie Kupšo ir fiksuojama pražanga.
Kupšas turi šansą išvesti savo komandą į priekį. Žydrūnas Urbanas kviečia savo žaidėjus, kurie nemeta baudos metimo į mini pasitarimą. Simas Galdikas grįš į aikštę. Laimonas Kisielius savo pasirodymą baigė. Išties labai įspūdingos pačio Kisieliaus rungtynės. 22 taškus pelnė Laimonas, 4 atkovoti kamuoliai. 26 naudingumo balai, bet dabar svarbiausi metimai šį vakarą. Pirmąjį prameta. Mindaugas Kupšas. Šansas lyginti. Visiškas švilpimas arenoje. Persi Belgrado pragaras antrąją pataiko šaltakroviškai. Mindaugas Kupšas, padėties šeimininkas Neptūnas, rezultatas lygus ir klaipėdiečių minutės per traukėlę. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Taigi sugrįžę į Klaipėdą, tenka šiek tiek atsiprašyti tam tikri nesklandumai, atrodo Elektra buvo dingusi Švyturio arenoje ir jūs nematėte paskutiniojo Tomo Delininkaičio metimo, jis buvo netikslus, tad komandos žaidžia pratesimą 82-82, 5 minutės lieka šiame žaidime ir ką gali žinoti, gal tai dar ne viskas. Žaidimas arčiau krepšio, čia Pyta ir jo metimą taiso Mindaugas Kupšas, šiandieną yra žvėris. 27 taškai, 10 atkovotų kamuolių. Tokia Kupšo statistika šį vakarą. Neptūnui sunku. Komandos lyderiai turi po 4 pražangas. Tas pats Kisielius netgi 5 iš toli. Renaldas Eibutis išvedo komandą į priekį. Šiandieną tritaškai yra tikrai dirbantis ginklas. Iš 29, 14 jau pataikė Neptūnas. Taigi galite skaičiuoti, kiek taškų surinko Neptūnas mesdami tritaškius. Dviem tritaškiais mažiau nei tritaškių yra įmetę klaipėdiečiai. Dažniau klysta aikštės šeimininkai. 15 klaidų prieš 14.
Kiekviena ataka, aišku, ypatingai svarbi, čia netiksliai iš vidurio nuotolio atakuoja Edgaras Želionis. Pagal visą logiką, daugiau jėgų turėtų turėti Klaipėdos Neptūnas, kadangi rotacija tiesiog yra ilgesnė. Ne? Nors tas pats Beliauskas ar Jucikas šiandieną nepakilo nuo suolo, bet Arlevičius bando žaisti iki galo, kamuolys buvo labai arti tikslo. Buvo lenkiamas lankas. Taigi taškai bet kuriuo atveju nebūtų įskaityti. Klaipėdos Neptūnas ir toliau pirmauja. Bet ta persvara yra neįtikėtinai trapi. Ir labai greitai gali dingti, kadangi klysta Neptūnas. Biškauskis, Bukarlevičius atakuoja krepšį iš trijų taškų zonos. Čia taiso jo metimą Kornienka. Gali dabar dėkoti Maksimui Klaipėdos Neptūno krepšininkai. O Dino Pita turbūt reikėtų sakyti protingai žaidžia. Neužsėmė geros pozicijos ir sustabdė varžovą Dino Pita. Nepilnos dvi minutės ištiksėjo pratesime. Johnsonas. Edgaras Želionis įsibėgėja. Edgaras Želionis čia į lemtą metę galbūt tikėjosi atsikvoti kamuolį. Vėliau Želionis iš pro krepšio taškų nėra. Simui Galdikui dabar teks dar tik gynyboje. Ne tik jam, bet ir visai Klaipėdos komandai. Nesėkmingomis atakomis apsikeitė klubai. Pita. Ješokas galėtų priimti kamuolį. Krašte visiškai laisvas Buterlevičius. Ir čia į veidą Vytautui Šulskiui. Plius du. Juventuso pusėje. Tikras trileris prieš šventąsias velykas Klaipėdoje. Vienos iš įdomiausių rungtynių šiame BetSafe Lietuvos krepšinio lygos sezone. Galdikas ir dar sik nepataiko iš dėkingos situacijos. Dabar Edgaras Želionis užsiėmė gerą poziciją ir sukuria pakartotinę progą savo komandai. Du taškai nėra įskaitomi. Pražanga iki metimo. Baudos metimų mes taip pat nematysime. Ketvirtoji komandinė pražanga Juventusui. Dino Pitai tai ketvirtoji asmeninė. Beje, dzūkai taip pat bando kurti intrigą. 65-70 ketvirtojo kėlinio viduryje. Viltaus komanda turi tik 5 taškų deficitą. 3 sekundės atakai. Johnsonas reikia atakuoti. Spėja laiku išmesti kamuolį Vytautas Šulskis. O vėliau seka tai, ko labai nesinori Neptūno žiūrovams. Penktoji. Edgaro Želionio pražanga. 17 taškų šiandieną pelnė šis liūtas. Ir savo pasirodymą baigia Edgaras Želionis, neįtikėtinas jo atsidavimas rungtynėms ir komandai. Prisimename du įspūdingus Edgaro Želionio skrydžius link krepšio ketvirtojo kėlinio pradžioje. Tai buvo spurtas, nuo ko viskas ir prasidėjo. Buterlevičius nori tapti neapdainuotų herojumi. Kadangi daugiausiai dėmesio skiriame Kupšu ir Biškauskui, bet pats Simas Buterlevičius šiandieną jau surinko 17 taškų. Biškauskis arti dvigubo dublio 20 taškų ir 9 rezultatyvus perdavimai. Kupšas dvigubo dublį turi jau senai, 27 taškai ir 13 atkovotų kamuolių. Delininkaitis atakuoti krepšio nesiryšta, 11 sekundžių atakai. Simas Galdikas prieš Kupšą, 2 taškai. Labai norėtų pražangos, kas jis Maksvytis. Panašu, kad Seibutis galės tęsti rungtynės. Panašu, kad Jaki gavo vienas iš svarbiausių komandos žaidėjų. Minutė 30. Lieka laiko pirmajame pratesime. Karnenka. Į krepšį nežiūri. Simas Buterlevičius porą minučių tik šis žmogus galvoja apie metimus savo komandoje. Nuo lentos. Minus 2. Neptūno stovykloje. Seibutis. Kornienkos panašu, kad spėjo grįžti į gynybą. Antrasis Neptūno šansas. Kamuolys lieka žaidime.
Dabar reikia kaip įmanoma protingiau Neptūnui sužaisti, norint ištempti šias rungtynes savo naudai. Puikiai dabar vaikšto kamuolys, Johnsonas iš toli. Čia jau be problemų Kupšas. Atsikovoja kamuolį. 18 sekundžių atakai, 35 iki pratesimo pabaigos. Plius 2 turi Juve. Vitarlevičius. Prašo Kupšo pagalbos. Atakuoja iš toli mano tolio dabar Buterlevičius. Kamuolys atšoka labai toli į priekį. Čia reikia taškų Klaipėdos Neptūnui. Seibutis. Nėra kova dėl kamuolio. Čia vyksta tiesiog be kompromisė dvikova. Prašo nesportinės pražangos Bičkauskis ir nečypsosi. Ketvirtoji Šulskio pražanga. Ir jeigu pataikys abu baudos metimus. Juventus atstovas. Neptūno šansai išsigelbėti bus labai minimalus. Prie kamuolio ne kas kitas, o Dovis Bičkauskis. Pirmasis reagavęs į tą toli atšokusį kamuolį. Pirmąją baudą pataiko Dovis Bičkauskis. 21-asis šio žaidėjo taškas. 30 naudingumo balų yra surinkęs jis. Kupšas net 42. Kosminiai skaičiai. Antrąją baudą pataiko Bičkauskis ir čia suprantama. Kazys Maksvytis daug variantų neturi, bet minutės per trokėlės galimybę naudojasi. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Šis nuostabus trileris galėtų tęstis amžinai, galėčiau pasakyti taip. 87-91 plius 4 turi Utenos Juventus klubas. Su kamuoliu po minutės pertraukėlės bus Klaipėdos Neptūnas, kamuolys bus grąžinamas nuo aikštės vidurio, taigi laiko nebus sugaišta siekiant į persivaryti į kitą aikštės pusę. Labai įdomu, ką sugalvojo Kazys Maksvytis. Tačiau faktas, kad bręsta trečiasis pralaimėjimas namie bet safe Lietuvos krepšinio lygoje Klaipėdos Neptūnui. Delininkaitis priėmė kamuolį ties tritaškio liniją aikštės viduryje, iš toli netikslė ir tai yra viskas. Utenos Juventusas sugebėjo atsilaikyti. Labai įspūdingas mašas. Juventusas ir galiai, kurie nepagailėjo save savo laiko 5 valandas su virš keliauti į Klaipėdą ir jie šiandieną triumfuoja Uostamiestyje. 91-87, toks yra galutinis rezultatas šiose rungtynėse. Aš, komentatorius Vilhelmas Bladyk, atsisveikinu, linkiu jums gražių šventų velykų ir iki kitų sykių. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis.
Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one. In flavor we trust. Canes. Change your soda.